Ankstus ryts, Ona su Petru prabund lovai, dar ražos tokie, guliniai. Nu, Ona saka, Petrui, eik tu žinok, Petreli, šiandien sapnavau, kad su dviračiu, žinok, ką važinėjau, žinok, nu, a ką tu sapnavai? Oi, aš tai žinok, visas va pavargė, žinok, visą naktį kažkokią bobą rūrinau, žinok. A mani? Ne, žinok, tu kažkur su dviračiu buvai išvažiavus. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.